Sveiki! Kompanija Teletrade ir jos analitikas Romualdas Antoniukas pristatys Jums rugsėjo 15 dienos apžvalgą. Aptarsime praeitos savaitės svarbiausius įvykius bei naujienas, kurios bus aktualiausios rinkos dalyviams ateinančią savaitę. Taigi, praeitą savaitę, ko gero, svarbiausia buvo du dalykai. Tai yra pakankamai žymus tolesnis dolerio kurso augimas, kuris turėjo savo priežasčių, bei pakankamai stabilus euro kursas dolerio atžvilgiu. Kokios priežastys lėmė šios reiškinius? Ko gero, pagrindinė priežastis spartaus dolerio kurso augimo žaliavinių valiutų pirmiausia atžvilgiu yra situacija Kinijos ekonomikoje. Ta prasme, tikriausiai puikiai žinote, kad dabar Kinijos ekonomika lėtėja ir dėl to lėtėjimo mažėjantis eksportas šalyje turi įtakos kitoms valstybėms, kurios tas žaliavas į Kiniją eksportuoja. Tai pirmiausia, Zelandija, Australija bei Kanada. Taigi, dėl rinkos dalyviai įvertino šitokius neigiamus pokyčius Kinijos ekonomikai ir padarė išvadas, kad ko gero ir kitose valstybėse tie pokyčiai bus neigiami. Ir dėl to naujosios Zelandijos, Australijos ir Kanados dolerio kursai smuko per praeitą savaitę ir pakankamai ženkliai. Ir šis procesas gali tęstis ir toliau, nebent šiuose valstybėse, iš šių valstybių mes gausim pakankamai neblogas naujienas apie ekonomikos rodiklius. Tą parodys ateinantis laikotarpį. Na, o kas dėl euro kurso, iš tikrųjų jo pozicijos yra pakankamai silpnos, tačiau praeitą savaitę įvyko toks reiškinys kaip obligacijų paimingumo augimas. Tai turime omeny pietų Europos valstybės, tai yra Graikija, Italija ir Ispanija. Ir šių šalių obligacijų paimingumas pakankamai juntamai ūktelėjo ir ko gero tai buvo priežastis, dėl ko euras išliko stabilus ir nesmuko toliau. Tai tokie svarbiausi įvykiai praėjusią savaitę. Ateinančią savaitę mes turėsim irgi įdomių dalykų, įdomių rodiklių, bet svarbiausias, ko gero, ateinančios savaitės įvykis yra balsavimas Škotijoje dėl nepriklausomybės. Tai iš tikrųjų šitas politinis reiškinys sumaišė visas kortas, ypač kalbant apie Britanijos svarą, jo kursas dabar labai žemas ir kalbant iš fundamentinės pusės, jis yra per žemas. Ir priklausomai nuo to, kaip referendumas spręsis, nuo to priklausys, kaip judės Britanijos svaro kursas ateityje. Bet pakalbėkime nuosekliai apie pagrindinius įvykius, kurie mūsų laukia ateinančią savaitę. Pirmadienis, tai yra šiandien, diena tuščia beveik, tokių reikšmingų įvykių nėra, ir bus skelbiami keli rodikliai, bet jie didelės įtakos valiutoms neturės. Antradienį Didžiojoje Britanijoje bus skelbiami mažmeninių bei didmeninių kainų indeksai. Jeigu ne geopolitinį įvykį, ko gero šitie duomenys pakankamai stipriai palaikytų Britanijos svarą, labai kad tikimasi, kad šitie rodikliai bus geresni, negu kad prognozuojama. Trečiadienį vėlgi naujienos iš Anglijos, tai darbo rinkos statistika, arba kitaip tariant, ne darbo lygis bus skelbiamas, bet geopolitikos fone klausimas, ar rinkos dalyviai stipriai atsižvelgs šitas naujienas, ypač jeigu jos bus artimos prognozijos. Taip pat trečiadienį bus skelbiamas JAV infliacijos rodiklė, tai yra mažmeninių kainų indeksas, ir jeigu jis artės prie tikslinio skaičiaus, kokį yra tikimasi, galima tikėtis tolesnio dolerio kurso stiprėjimo. Na ir kartu trečiadienį bus paskelbta labai reikšminga naujiena, tai yra Federalinės rezervų sistemos sprendimai dėl ekonomikos skatinimo programos bei palūkanų normos. Tikimasi, kad sprendimai bus tokie kaip ir prognozuota, ta prasme vėlgi skatinimo programa bus sumažinta dar 10 milijardų dolerių, o palūkanų norma liks nepakitus, tai yra 0,25%. Netgi tokiu atveju galima tikėtis, kad dolerio kursas stiprės toliau. O jeigu šitie skaičiai bus kitokie, ta prasme optimistiškini, tai galima tikėtis rimtesnio kurso šuolio. Ketvirtadienį bus skelbiamas sprendimas dėl Šveicarijos palūkanų normos ir taip pat komentaras Šveicarijos centrinio banko dėl šito sprendimo. Yra nuogirdų tokių užuominų apie tai, kad Šveicarijos bankas gali sumažinti bazinį palūkanų normą, tai reiškia, Šveicarijos frankas gali prakristi kiek stipriau, negu kad dabartinis jo trendas. Na ir penktadienį iš Kanadoje bus skelbiamas bazinis vartotojų kainų indeksas, tai yra infliacijos rodiklis, priklausom nuo jo, gali kažkiek koreguotis dabartinis smunkantis Kanados dolerio trendas.
Tai tokios yra pagrindinės naujienos ateinančią savaitę, kurios mūsų laukia. Na ir mūsų savo klientams linkime atsižvelgti į visą tai ir priimti tinkamus investicinius sprendimus. Ir iki kito susitikimo.